Rugsėjo 30 dieną, 18 valandą Vilniaus rotušėje knygos teatras pristato spektaklį Prabangos pagal Jurgio Savickio novelės, kurios pirmą kartą bus išreikštos teatro kalba. Saviti šmaikštus, ekspresyvus ir netikėti tragikomedijos vingiai. Spektakliui specialiai kurta juvelyrika, kostiumai, senoviniai kvepalai yra neatsiejama kiekvieno personažo dalis. Vaidina Redita Dominaitytė, Virginija Kuklytė, Eimutis Kvoščiauskas, režisierius Alius Veverskis. Informaciniai rėmėjai L'Officiel, Laisvoji banga, bilietus platina bilietai.lt.